Armija jaunų koridoras paliatos albino. Šalia galaksija Razboras. Didieji iš paliatoso jaunimo jau praaugo krevetes, suaugusias. Nu tai yra pakankamai didelį siūsti. Jau čia visus galėčiau siūsti. Va čia suaugusi mamytė. O šalia jos, vat į dešinį, vat dabar kur nubėga jaunimukas. Tai... Knibždelynas, nesu turėjęs tiek daug žuvų akvariume gyvenime, kadangi žuvis visas mažas ir vandens keičiasi daug ir grunta daug ir augalų yra masė, tai viskas ok. Bet dabar jau koridoro nebenaršinsiu, neberinksiu ikrų, tegul suėda. Ir iš šitų pasiliksiu savo 10 suaugusių būriuką. Jeigu sugalvosiu, kad nors tai 10 čia, va šitame akvariume gerai, išnerš. Dugna. O visi kiti gali iškeliauti į naujus namus.